Good morning. Morning. Good morning. Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night. Man tai patinka melodijos senos. Atsilaušiau sidro skarbę. Nealkoholinio. Bet čia rimtai nealkoholinio. Šiaip rimtai. Mūsų tiek ilgai nebuvo eteryje, kad aš net pradėjau mėgautis nealkoholiniais gėrimais. Tai nežinau, permainos. Taip. 2 mėnesiai. 2 mėnesiai. Aš pažiūrėjau, jo. Ne, šiaip mes galim pasakyti. Sakom, žinoma. Mes turėjom grįžti anksčiau ir mes įrašėme, galėčiau sakyti, visai net neblogą epizodą. Aš nežinau, man gal ten net vienas tokių mėgstamesnių buvo. Taip, bet kaip mes niekada nesužinosime, kokia Lietuva būtų buvusi, jeigu jos nebūtų okupavus Sovietų sąjungą. Niekada nesužinosim, kaip Arvydas Sabonis būtų atrodęs NBA, jeigu būtų išvažiavęs ten ne 45. Ir kaip niekada nesužinosime, kaip atrodo Valdo Adamkaus ir Dalios Grybauskaitės vaikai, taip mes niekada nesužinosime, kaip skambėjo Atsukam juostą epizodas apie 3 kopos filmus. Taip, 3 kopos filmus, nes yra, kaip žinome, vienas tragiškas senas filmas, kurį mes labai smagiai aptarėm, bet neišgirsit, nes techninės problemos pasiglemžė. Ir mes tingėjome šnekėti, bet... Bet taip kaip trumpais šortukais, bet vis tiek su didžiuliam kožom, nes stilius yra stilius ir pohui, kad šunti merginos grįžta į vasariškas Vilniaus gatves, taip mes grįžtame į jūsų eterį, į jūsų ausines, koloneles ir panašiai. Taip. Taip. Ir šiaip pasirinkom šįkart kalbėti apie filmą, kuris... Šiaip, man klausimas kyla, jis yra populiarus, bet jis nėra toks, žinai, ikoniškai galbūt populiarus, bet tikriausiai vienas iš tų nedaugelio filmų, kur tikrai gali sakyti, kad nesenstantis bent jau mūsų laikuose. Mes kalbame apie 1998 metais pasirodžiusi. Taip, kai aš buvau mažas priešiktikelnis 1 metų laurinukas. Taip, aš buvau 2 metų galimai irgi apsišykęs vilmantėlis. Pasirodė Trumano Show, The Truman Show. Ir vėlgi, filmas, kuris pasirodė dar prieš pasirodant realybės šou, tai kažkiek išpranašavo visą tą bumą, bet kartu tai labai gera terpė šnekėti ir apie dalykus, kurie vyksta dabar, tai socialinės medijos. Ir apie mano psichologinės bėdas, nes aš kartais jaučiuos kaip fucking main character. Tai mes visus šitus dalykus aptarsim apie tikrai puikų, Oi, koks puikus tikrai mūsų kalbos padargai per tos 2 mėnesius. Puikų Peterio Veiro filmą. Peterio, koks sakei antras vardas? Taip, Peteris Lindsay Veiras, australas. Jo, Peter Lindsay. Jo, puikus. Šiaip tai irgi... Kaip Trumano Show, man atrodo, yra tas filmas, kurį daugelis yra girdėję ir kuris galbūt patiko, bet kažkaip nieks neįvardina, žinai, tarptų, čia, tas ikoniškas kažkoks filmas. Taip, man atrodo, ir Peteris Veiras yra tikrai puikus režisierius, bet padaręs daug puikių filmų, bet daugelis išgirdę jo vardą ir pavardę būtų tokie, nors tikrai ne vienas žmogus matęs ir tą patį Dead Poets Society, mirusių poetų draugiją. Tai taip. Tai aš nežinau, Laurynai, nuo ko tu norėtum pradėti šitą pasinerimą į Trumano pasaulį? Tai tiesiog galim trumpai pristatyti filmą, tai yra apie išgalvotame mieste gyvenantį Jimio Kerio įkūnijimą Trumaną Burbanką, turbūt taip kirčiuoju, I don't know. Nuo kada su kirčiavimu susirūpina? Žmonės keičiasi, aš geriu nealkoholinis sidrą dabar. Trumanas Burbankas. Burbankas puikiai tiesiog. Tai, jisai gyvena būtent jam pastatytame mieste nuo pat gimimo, jis ten turi puikų darbą, gražią šeimą, visi myli jį, kaimynai, miestelėnai, bet jis nežino, kad visa tai yra tiesiog realybės šou.
Tai tiek. Kol kas tik tiek. Taip, šiaip tai filmas pasirodė 98 metais, 91 metais Andrew Nicholas, scenaristas, sukūrė scenarijų, vieno tokio puslapio juodraštinį variantą, kurį pavadino Malcolmo Show, po to buvo pervadintas. Aišku, Andrew Nicholas vardas gal irgi jums baisiai nieko nesako, bet tai yra žmogus, kuris režisavo ir parašė scenarijus, pavyzdžiui, filmui Gattaca, Simone, man atsimenu vaikystėje labai patikęs filmas, kur Alas Pacino sukuria AI aktorę ir visiems meluoja, kad jinai yra sukurta. Bet jau buvo nukvaikęs Alas Pacino. Nu, jau nebe gangsteris Alas Pacino. Pacino. Huja! Jo, Karo dievas su Nikolu Keidžu. Ta prasme, tikrai yra tų filmų, kuriuos Andrew Nicholas yra sukūręs, kuriuos jūs žinote. Tai Trumano Show yra vienas pirmųjų jo scenarijų ir galbūt būtų buvęs vienas pirmųjų jo filmų, bet studija pabijojo duoti pirmą kartą režisuojančiam žmogui gana didelio šiaip biudžeto, kaip tokiam, kaip sakyti, ne blockbusteriniam filmui, gana didelio biudžeto filmą. Tai buvo svarstomi įvairūs režisieriai. Vienas pagrindinių buvo svarstomas Brianas De Palma, kurį daugelis žino iš Scarface'o. Šiaip neįsivaizduoju, kaip būtų Brianas De Palma padaręs. Ar tiesiog Trumanas filmo gale būtų visus iššaudęs? Tai va čia yra dalykas tas, kad Andrew Nicholo pirminis scenarijus buvo daug tamsesnis. Tai yra, kad Trumano Show vyko netokiam tobulam, ikoniškam amerikietiškos svajonės priemiestiniam miestelyje, o vyko tokioj New Yorko replikoj su visu purvu ir tais nusikaltimais. Gerai, aš dabar noriu pamatyti tą filmą tiesiog. Pats Trumanas tame scenarijoje buvo prasigėręs, išdavinėjo savo žmoną su prostitute. Aš noriu to filmą, duokit man tą filmą. Ir tame scenarijoje buvo, pavyzdžiui, viena scena, kur Trumanas laiko, ta prasme, jis jau įtarė, kad viskas yra netikra ir jis laiko moters vaiką, ir dabar aš tiksliai neprisiminsiu, ar jis nori įmesti ant geležinkelio, ar, ta prasme, nužudytą vaiką. Ir jisai sako tai moteriai, kad jis jo nužudys. Ta prasme, jeigu jinai nežino jo vardo, jisai jos nenužudys. Jis bandė išsiaiškinti, ar visi iš tikro čia pažįsta. Ir kai moteris sakė, ne, aš nežinau, kas tu esi, atiduok man mano vaiką, ir jis perduoda tą vaiką, ir ta moteris paima tą vaiką ir sako, ačiū Trumanai. Ok. Jo, tai filmas turėjo būti daug tamsesnis ir buvo daug režisierių svarstoma, tas pats net Stevenas Spielbergas, Timas Burtonas, Samas Raimis, bet galiausiai viskas atsidūrė Peterio Weiro rankose ir kodėl pats tonas pasikeitė, nes pačiam Peteriui Weirui paėmus tą scenarijų jam patiko ta pati idėja, bet jis iškėlė klausimą, kodėl žmonės visame pasaulyje kiaurą parą žiūrėtų Trumano Show. Ir tada mes turim TikToko laikus. Tiesiog. Taip. Ei, mažytė raudonplaukė, kokią gražią vailėt, paimčiau šieknekės. Buvo paprastesni laikai. Bet jis matė Trumano Show kaip tokią vietą, kur žmonės norėtų jausti, matyti tą komfortą, kažkokį tokį tą tobulą pasaulį, kuriame patys negyvena, tą projekciją. Manau, kad apie tai dar pakalbėsim, kai kalbėsim apie socialinius tinklus, tai jis ėmėsi Andrew Nicholas su Peteriu Weiru perrašinėti tą scenarijų. Ir vienas iš pagrindinių jų taikinių ir buvo Jimas Keris. Jimui Keriui taip pat tas scenarius baisiai patiko, bet Jimas Keris negalėjo filmuotis dėl įsipareigojimų tokiem nuostabiem filmam kaip man lenda. Ne per daug būsit Vaitkaus prisižiūrėjęs. Aš esu pieniškas. Kas negeria pieno, tas negyvena. Tai jis buvo įsipareigojęs tokiam filmam kaip Melagis. Tikriausiai atsimeni tą, kur su tuo advokatu, kuris galiausiai negali meluoti. Tai nusprendė studiją palaukti. Galiausiai Jimo Kerio, kas šiaip yra retas dalykas, dažniausiai yra tiesiog recastinimą tą rolę. Bet čia yra tobula jam rolę, tai aš, pavyzdžiui, irgi neįsivaizduočiau net nieko kito, nebent kokį Giedrių Savicką. Manau, 98 metais ir Holivude Giedrių Savicką sunku įsivaizduoti. Bet viena rolė tai buvo pakeista,
Ta prasme, buvo kitas aktorius, tai yra Kristofo, to režisieriaus / prodiuserio / dievo vaidmenį turėjo atlikti Denisas Hopperis, legendinis Denisas Hopperis. Buvo net keletas scenų su juo nufilmuota, bet jis nuolat pamirždavo tiesiog eilutės. Ta prasme, Marlonas Brando niekada nėra savo teksto žinojęs, apie ką mes kalbame. Ja, bet matomai Peteriui Weirui tai nepatiko. Buvo svarstomas Alanas Arkinas. Peteris Weiras galiausiai nusprendė, kad jis pats nori vaidinti šitą rolę. Okay. Kartu dar viena tokia meta žinutė. Jo, čia būtų toks 4 sienos laužimas. Bet prodiuseriai uždraudė ir jie pasakė, kad arba tu nebedarai šitą filmą, arba tu arba vaidini ir nedarai šitą filmą, arba darai filmą, bet nevaidini. Tai galiausiai buvo atrastas Edas Harrisas, kuris tikrai puikiai tiko šitai roliai ir buvo... Jis turi tą tokį sociopato veidą, kur toks labai ramus, bet tu matai tą tokį išprotėjimą akise. Jo, šiaip tai nėra tas aktorius, kur tu galėtum sakyti, kad jis tinka gerų žmonių vaidmenim. Na, nežinau, man jis iš pirmo Westworld sezono labai įsiminė kaip toks, labai grėsmingas vyras. Tai, jo, tai pats filmas galbūt mažai kas tikėjosi, kad jis galbūt bus sėkmingas ta prasme, kad jis išgyvens tiek laiko, kad jis bus tiek prisimenamas. Ir dabar, kai yra kalbinami po 10, po 20 metų tie patys aktoriai, tie patys kūrėjai, jie patys stebisi, ant kiek tas filmas buvo pranašiškas, kai mes šnekam, žinai, apie mokslinę fantastiką ir dažnai kalbame, kaip kai kas kažką ten išpranašavo. Ir dažniausiai į Star Warsus tu žiūri ir nematai labai kažko, arba ta pati atgal į ateitį. Na, mes neturim skraidančių riedlenčių. Ir kas yra netikėta, kad Trumano šou yra vienas iš tų filmų, kuris tikrai kažkiek išpranašavo mūsų ateitį ir išpranašavo labai artimą ateitį, nes jis pasirodė 98 ir aš bijau sumeluoti ar 99, ar, man atrodo, po metų pasirodė realiai tas dalykas, kuris pakeitė televiziją, kaip mes suprantam, tai yra Big Brother. Didysis brolis. Ir čia yra biški urban legend, nežinau, nes vienam interviu skaičiau su Peteriu Weiru, kuris sakė, kad aš nežinau, ar aš prie to prisidėjau, kitam jau sakė, kad yra girdėjęs, kad didžiojo brolio kūrėjai pamatė šitą filmą ir nusprendė, kad jie turi greičiau pradėti su savo idėjos įgyvendinimu, nes pažiūrėję šitą filmą, daugelis pradės galvoti apie realybės šou tokį kaip konceptą ir jo įgyvendinimą televizijoje. Šiaip pats filmas pasirodė grinai per mano metukų gimtadienį, birželio 5, bet kiek anksčiau, nuo sausio 11 Japonijoje, pradėjo rodyti tokį realybės šou Susu nudaim pašonai. Do not proceed, crazy youth. Ir ten buvo viename sezone berods tame pačiame ir pirmame, kur buvo tiesiog 15 mėnesių nuogas mažame butuke uždarytas toks jaunas komikas japonų Nasubi. Ir ten tiesiog jis realiai ten buvo vos neprivestas iki išprotėjimo, jį žmonės stebėjo realiai kasdien 15 mėnesių, kaip jis tame ten butuke nuogas daro visokias užduotėles dėl ten maisto, dėl ten kokios patlinės panašiai. Tai aš visą laiką maniau, kad čia toks kaip ir Japonai gal pamatė Trumano šou, galvoja, padarom kažką labiau crazy, bet net paskaičiau visgi, kad anksčiau. Bet žinai, gerai, vienas klausimas, kodėl jis nuogas? No idea. Why not? Tiesiog. Ne, prieš tai dar reikia pripažinti, prieš tai buvo pasirodęs tas The Real World MTV realybės šou, kur ten atrinktus tuos jaunuolius sumesdavo į vieną vietą ir jūs gyvenkit ir šnekėkit. Tai to, bet pats tas sprogimas realiai vyko 98-9 ir po to tai Big Brother, po to tas pats Survivor ir po to jau aišku prasidėjo visi šitie muzikiniai talentų ir visi kiti realybės šou. Tai bet Trumano šou toks buvo, kaip sakė šita, dabar užkrito Dievo pavardė, aktorė, kuri vaidino žmoną, blemba.
Va, Laura Linney. Tai jinai pasakoja, kaip jie prisimena, kaip jie su režisieriumi ir šiaip su aktoriai šnekėdavo, ant kiek šiaip tai yra nerealistiškas tas siužetas, ant kiek čia yra crazy viskas, kad žmonės kiaurą parą žiūrėtų, kaip kitas žmogus tiesiog gyvena. Ir tada mes stebim po kelių metų, kaip psichas išpisa raudoną. O dar po 20, kai žmogus valgo grietį. Oi, skaniai tą grietį. Man labai skaniai yra. Tai tu čia. Bet šiaip, aš pripažinsiu, man pats filmas niekada nekėlė kažkokių didelių emocijų. Jis geras filmas, bet jis niekada nepatekdavo į ten mano mėgstamiausių filmų topus ar kažką tokio. Galbūt dėl to, nes aš jį jau pamačiau kokių 15 ar 16, kai mes jau buvom susipažinęs tais realybės šou, mes jau buvom atradę internetą ir visus fucked up dalykus. Tai man jisai visą laiką atrodė toks per daug iščiustytas ir per daug teigiamas. Jo, ta gilesnė potekstė, kad tiesiog yra žmogus nežinantis, kas jis yra iš tiesų ir tiesiog milijonai žmonių stebi jį ir jo gyvenimą realiai kontroliuoja. Čia yra fucked up. Bet pats tas filmas padarytas toks, kad toks, lik būtų nuobodžiausias pasaulio Simsų žaidėjas, kuris nei žudo savo Simsų, nei nieko, jis tiesiog gražiai gyvena. Bet matai, man tai gal jeigu būtų ta pirminė idėja apie tą tokį tamsesnį, tai būtų per daug akivaizdu, nes dabar mes turim būtent tą gražų sluoksnį visą, kurį duoda tiek aplinka filmo, tiek tas pats Jimas Carrey's, tiek ir tai, ką kalbėjo ir Peteris Veiras, kad tu galvoji, kad žmonės nori žiūrėti tą realybę šou vien dėl to, kad rastų kažkokį komfortą ir tą gražų gyvenimą, tą idilišką gyvenimą. Tai mes turim tą gražų sluoksnį, bet kartu yra ta baisioji potekstė. Jeigu būtų ta pirminė idėja tiek baisioji potekstė, tiek ta aplinka, jos yra vienodai purvinos. O dėl to man dabar, kas kartą, kai aš pažiūriu šitą filmą, šitas filmas man vis yra baisesnis, suvokiant tai, kad man prasiveržia vis tas, žinai, ta faktapinė situacija ir ta išpranašystė, kurią šitas filmas padarė. Apie tai, kaip medija sukuria tą tobulą gyvenimą, kaip mes patys sukuriam kažkaip tą realybę, tiek žiūrėdami realybės šou, anksčiau dabar tikriausiai socialinę mediją, ir kaip tai yra visa tai netikra. Aš nevaidinsiu, kad esu genijus, tikrai ne. Bet aš manau, būčiau labai anksti supratęs, kad esu kažkokio realybės šou veikėjas, nes mano vardas Trumanas. Tai va, seni, nėra tokio vardo, tai esi vienintelis pasaulyje su tokiu vardu. Čia jau yra šiek tiek. Čia toks lyrinis nukreipimas, vakar šnekėjau su mama. Va. Istorijos pabaiga. Ne, ir jinai man sako šitą... Sako, Vylimantai. Sako, žiūrėjau laidą apie, nežinau, tau gal jau ir nebedėstė, apie gerbiamus Smetonas. O, Smetonas. Taip, Antaną ir Ireną Smetonas. Tai ne mūsų prezidentą, o gerbiamą buvusi filologijos. Ir negrietinę. Ir negrietinę, o kalbininkus, pona buvusi dekaną, buvusią VLKK pirmininkę. Ir kažkokia yra laida, kur kalba apie žymių žmonių šeimas. Taip pat dinastijas, kur iš kartos į kartą. Ir jų sūnus irgi kalbininkas yra. Bet čia ne apie tai, yra apie tai, kad jie turi anūkę ir mano mama galvojo, kad tokio vardo kaip Kunigunda nėra, kad vardas Kunigunda buvo sugalvotas Vaido Baumilas. O tai jinai yra Kunigunda Smetonaitė? Jo. Fu. Sorry. Soriukas Kunigunda zuikelį, bet pasikeisk tą vardą. Bet apie tai, kad išgalvoti vardai. Tai mano mama buvo įsitikinus, kad vardą Kunigunda sugalvojo Vaidas Baumilas. Bet šiaip manau, kad ne jinai viena taip mano. Šiaip retas vardas. Tai gal, žinai, Trumanas, aš atsiprašau, šiaip tai yra rašytojas Trumanas Kapotė. Nežinai, tai aišku tokį, kuris parašė Pusryčiai pas Tiffany. Breakfast at Tiffany's, aš labiau kitus dalykus žinau. Ką tu žinai? Daina yra tokia. Kokia? Breakfast at Tiffany's. Kieno? Nežinau dabar. Nepaniuniuosiu net, aš tiesiog žinau, kad tokia daina yra. Ok, grįžkime prie Trumano šou. Šiaip dar apie patį filmą, tu sakai, kad tau jis ten galbūt niekada nebuvo toks... Tipo, geras filmas, bet
tikrai nėra, kad ten aš žiūrėčiau kasmet jį, kad ten būtų mano... Į mano 1001 filmą prieš mirtį neįeina. Neįeina. Ne. Bet gerai, pavyzdžiui, apie teigiamus dalykus, pašnekėkim. Šiaip tai, ką jisai turi ir ką turi, man atrodo, tas pats, pavyzdžiui, Forestas Gumpas. Šitas filmas labai moka tą tokią, tu sakai, kad iščiustyta viskas, kažkiek ir kvaila, bet būtent tą kvailumą suderinti su gana rimtom temom, rimtais net ir pagrindinio veikėjo išgyvenimais. Ir, patys veikėjai, tiek Trumanas, pavyzdžiui, Forestas Gumpas yra skirtingi, bet kartu ir panašus tuo, kad jie nesupranta išorinio pasaulio. Ir jie abu šiek tiek akustiški. Akustiški, taip. Bet dėl skirtingų priežasčių. Forestas Gumpas galimai turi sveikatos problemų. Trumanas yra... Jį tai padarė sistemą. Landsbergis. Jo, tas sąlygos, kurios buvo sukurtas jo gyvenimui. Taip. Bet iš tų teigiamų dalykų, teigiamas dalykas yra biudžetas. Nes tas visas miestas, iš tiesų pastatytas labai gražiai, jis toks idiliškas, tvarkingas, neatrodo kaip per ten kitus filmus nupiešta tiesiog viskas. Viskas labai fainai, vaidyba visų irgi faina. Ačiū Dievui, kad jie laukia Jimo Kerio, ačiū Dievui, kad pasiėmė Edą Harrisą. Bet nežinau, ant kiek reikėjo tą visą, kaip čia pasakyti, jo pirmos meilės kontekstą gvildent ilgai tiek. Nes aš, jis gal labai toks hopeless romantikas panašiai, bet man šiek tiek ta būtent dalis atrodė nerealistiškiausia, nes jis tiek svaigo apie tą savo merginą, kurią buvo sutikęs, o jis dabar turi karjerą, ten žmoną panašiai. Kaip tau nebuvo per daug perspausta ta jo pirmos meilės ta linija visa? Ne, visiškai ne, pasakysiu kodėl, nes... Ji buvo reikalinga, aš žinau, kad čia scenarijaus būdas tą biškį jo sąlytį su realiu pasauliu duot. Taip, su realiu pasauliu ir su laisva valia. Matai, jo gyvenime viskas yra suprojektuota. Nuo apskritai jo gyvenimo toje aplinkoje iki to, kas turi tapti jo žmona. Bet jis pasiėmęs išsikarpęs žurnalus jos veidą, blėt, dėlioja. Čia jau krypia. Bet... manai. Gerai, šitas galbūt dalykas, kurio gal aš, pavyzdžiui, nedaryčiau. Bet, mes turime suvokti, čia buvo... Jis, man atrodo, pats jautė nuo pat pradžių, kad čia yra kažkoks tas uždraustas vaisius ir jis galbūt ta prasme, tu nesupranti kodėl, nes jis dar neturėjo suvokimo, kad kažkas jo pasaulyje yra ne taip. Ir pats jų tas išsiskyrimas, kai yra, jie galiausiai atsiranda paplūdimyje ir bučiuojasi ir atvažiuoja tas fake tėvas ir sako, kad šizofrenikė ir mes kraustomės į Fidžį. Tai yra šokas. Šiaip tai pagalvokime apie kad tu esi jaunas žmogus, tu esi įsimylėjęs ir gali tu man neaiškinti, yra meilė iš pirmo žvilgsnio, ypač kai tau yra ten 15-16. Man kitą mėnesį 27, aš kasdien po 6 kartus įsimyliu dar. Kur? Mieste, einu, žiūriu, o myliu. Turbūt aš tave myliu. Tai kartu, tai žinai, yra ir ta trauma, tai galima, žinai, paaiškinti ir tą keistą karpimą iš to, bet man šita siužeto linija buvo svarbi, man atrodo, ir kartu parodyti, kad čia buvo vienas iš tų lūžių, kai Trumanas pradeda suprasti, kad jo pasaulyje kažkas yra ne to, kad kažkaip laisva valia ne viskas veikia jo gyvenime ir, kaip tu sakei, tai yra tas sąlytis su realiu pasauliu, nes tai buvo žmogus, kuris jam, mes aišku matėme, kad ten random žmonės tiesiog įsiverždavo ir sakydavo, Trumanai čia televizija, bet kuris jam gana aiškiai, žmogus, kuris jam svarbus, gal taip reiktų pasakyti, žmogus ne random kažkoks prašalaitis, bet žmogus, kuris jam yra svarbus, kuris pasako, kad visa tai yra netikra. Ir mes matome, kad ta pati
veikėja Silvija, vėliau tampa irgi tokia kaip ir aktyvistė, kuri bando išlaisvinti Trumaną, nes mes ten jos namuose matom Free Truman judėjimo plakatus ir galimai ten piketai kažkokie vykdavo. Masiulį, išlysk, jau saugu. Aš tiek daug Vaitkaus referencų dabar tiesiog. Aš myliu Vaitką. Jo, rinkimų periodas. Tai man sakau, man tai ta siužetinė linija netrodė perspausta. Sakau, man pats filmas, aš nežinau, jam galim sakyti, kažko jam trūksta, negaliu tiksliai pasakyti ko, nes atrodo šiaip tai viskas kaip ir gerai yra. Nes yra, kaip tu sakei, pagrindinis veikėjas Jimas Carrey'is puikiai atliko vaidmenį, yra tas varomasis tas varikliukas, tada pati aplinka yra gerai pastatyta, tas šiaip tai muzika irgi yra labai smagi, labai graži, Filipas Glasas, labai gražus muzikinis takelis. Ir Filipas Stiklius. Stiklius. Vėlgi tie keli dugnai, tas filosofinis gylis, bet kažkokio cinkelio trūksta. Ir čia tikriausiai yra atsakymas, kad kodėl to filmo, mes nededame, ne mes dviese, bet visuomenė, kažkokie filmų mėgėjai nededa, kur tu sakai, top 10 tavo mėgstamiausių filmų. Aš manau, kad tiesiog trūksta didesnės problemos, didesnio kažkokio smūgio iš išorės. Nes, sakau, man ta meilės istorija ir ta meilės linija yra, gal šiek tiek per mažas dalykas. Bet tu negali sakyti, kad dėl vienos tos... Jo, bet čia buvo tas toks degtukas į žibalą. Ta prasme. Ten lempos krenta studijai. Ta prasme, jo suvokimą. Ne, bet gerai. Bet jeigu būdavo kažkokios techninės kliurkos, jį visada labai gerai toliau apgaudavo ir tą delulų fazę įstatydavo toliau. Bet tas visas Silvijos vaidmuo buvo tas vienas toks, kur jau labiausiai. Jo, bet aš kalbu, kad tai negali, ta tokia subsiužetinė linija negali būti vienintelė priežastis, kodėl šito filmo mes nededam, į tą aukso fondą. Kažkas turi būti daugiau. Ir man, aš savo neturiu atsakymo, kas. Ar kažkiek ir tas pats, kad Jimas Carrey'is čia kažkiek yra Jimas Carrey'is. Yra, jo geras yra vaidmuo ir jis yra, taip, akivaizdžiai jis yra kitoks negu Eisas Ventura arba Kaukė, bet tu vis tiek matai tą Jimą Carrey. Ar gali būti, kad žmonės tuo metu buvo kažkiek sutrikę dėl to, kad čia ir nėra komedija kartu. Kartu ir rimtas filmas, tu kaip ir matai tą įprastą Jimą Carrey, bet kaip ir kažkiek kitokį Jimą Carrey. Aš nežinau, kada tą filmą žiūrėt, nes mes turim ten kokią komediją. Jeigu man reikia pavalgyti čipsų ir atsigert nealkoholinio, aš pasijungsiu ten kokį Superbad arba Boratą kokį. Jeigu aš jau noriu tokio rimtesnio filmo, aš ten įsijungsiu ten kokį Goodfellas kažką. Aš nežinau, kada šitą filmą žiūrėt. Aš nesuprantu, kokią nuotaiką į kokią dienos dalį padėti jį. Tiesiog, man toks... Nors kartu man, pavyzdžiui, atrodo, kad šitas filmas labai gerai tinka ir vaikam, ir suaugusiem. Vaikam ir ne vaikam. Vaikam ir ne vaikam. Ta prasme, paaugliam, jauniem paaugliam, sakykime taip, kad, jis yra... Kartu, man atrodo, tai, kad jis yra būtent sukurtas tam tobulam pasauly ir su savo to gana šiaip labai akivaizdžiai žinutės yra lengvai suprantamas ir vaikam, ir suaugusiam. Sakau, man yra klausimas, plus, kai jis atrodo tikrai toks gana aktualus ir šiais laikais, kodėl jo nėra, įvardyje, kai žmonėm, kokie tau filmai patinka, mažai iš ko išgirsi, kad Trumano šou. Šiaip važiuojant tais laikais, jis buvo sėkmingas, vis tiek 60 milijonų biudžetas, jeigu kalbama, kad filmas turėtų uždirbti maždaug dvigubai, negu jo yra biudžetas. Nes būna tos reklamos, dar išlaidos, aišku, čia nebuvo toks Marvel tipo blockbusterinis filmas, tai gal tos reklamos išlaidos yra mažesnis, bet nepaisant to, 6 milijonų biudžetas, tas box office uždirbtas yra... Nominuotas 3 Oscarams. 260 milijonų. Tai čia dabar, Jėzau. Kiek čia litų? Kiek čia šitų žvėrelių, vagnorkių? Tai sakau, gerai, gal mes čia savo kažkam burbulė gyvename, mes gal nežinom. Pakalbėkim apie moralę, Vilmantai. Apie moralę. Pakalbėkim apie skirtingų veikėjų grupių gal net
psichologija. Aktoriai, miestelėnai, Darbėnų gyventojai. Kodėl tavo manimu jiems buvo taip paprasta, kodėl jie leido savo toliau vaidinti ten? Žinau, kad pinigai, panašiai darbas, bet kodėl, manai, tiek mažai žmonių pagailo iš tiesų Trumano, o visiems kitiems čia buvo darbas tik? Čia, žinai, man tai atrodo, kad reikia labiausiai kalbėti ne apie ten kažkokį random laikraščių pardavinėtų, tikriausiai turim kalbėti apie žmoną, mamą, tą geriausią draugą. Mano mintis, šiaip tai labai geras yra tas pačiam filmo pradžioj, yra toks kaip ir nufilmavimas, kur aktoriai šneka kaip aktoriai apie savo vaidmenį Trumano šou. Ir šitą žmoną vaidinanti moteris, Hannah Gill, Laura Linney, kuri vaidina Hannah Gill, kuri vaidina Meryl Burbank, sako, kad Trumano šou yra gyvenimo būdas. Jau man sunku atskirti kažkiek, kur yra mano gyvenimas, o kur yra žinai, Trumano šou. Tai iš vienos pusės, aišku, gali būti, žinai, galim galvoti, kad čia yra tiesiog, ką žmogus sako interviu, kad ką žmonės nori tam auditoriją girdėti, bet iš kitos pusės, jeigu pagalvojus, pavyzdžiui, tas geriausias draugas sako, mes nuo 7 metų esame geriausi draugai. Tai realiai tai yra tampa tavo gyvenimą. Aš įsivaizduoju, kad... Bet tai tau vis tiek turėtų žiauriai tavęs smaugti sąžinę, kad, tu realiai nuo pat mažens apipisinėjai tau labai artimą žmogų. Bet matai, pavyzdžiui, to draugo atveju, tai tikriausiai, žiūrėk, mūsų moralė vis tiek, žmonės vienodai gimsta. Ta prasme, visi vienodai geri, vienodai blogi ir tavo moralė... Ar nužudytum kūdikį Hitlerį? Jo, formuojasi tau brestant. Tai dabar pagalvok, tau yra 7 metai ir tau kaip gerą dalyką pertikė tai, kad tu apsimeti žmogaus geriausiu draugu ir gyveni tokį dvigubą gyvenimą. Tai kai tu nuo 7 metų taip gyveni, tai, man atrodo, čia yra savaime suprantama. Nes, žiūrėk, paprastai šnekant, vaikam paklaustum vaiko, ar yra blogai ten, nežinau, mušti žmogų, ar ten mušti gyvūną, ar kažką, mažo vaiko. Jis pasakytų ne. Bet, pavyzdžiui, jeigu jis tai mato kaip normalų pavyzdį iš savo tėvų, kai tėvas smurtauja prieš mamą, arba ten kažkas ten daužo šunį, tai jis tai supranta kaip, tai yra galimas pasirinkimas ir galbūt čia nėra nieko blogo, nors tai yra blogai. Tai dabar įsigyvenki to žmogaus kailį. Tu nuo 7 metų tau sako, kad tu vaidini, tu esi populiarioje laidoje ir tau reikia apsimesti geriausių draugų ir čia viskas su tuo yra gerai. Taip, pavaikščiokime kilometrai jo batuose. Tai, žinai, man atrodo, mes galbūt turėtume kalbėti, man, pavyzdžiui, įdomu būtų labiau, pavyzdžiui, tos mamos, kurios gana mažai rodė, nežinau, kaip net įvardinti, nes tu realiai, tu jau vis tiek esi suaugęs žmogus ir tu apsimeti, kad tu augini vaiką, bet kartu net neapsimeti, nes tu vis tiek augini tą vaiką, nes Trumanas užauga normaliu žmogum, nepaisant tų iškarpų, keistų akių klijavimo į tą paveiksliuką, tą savo mylimosios, bet tai vis tiek yra normalus funkcionuojantis žmogus, su kažkiek quirky toks, bet tai kaip tu, pavyzdžiui, priėmi tą dalyką? Va čia kyla klausimas, šiaip gal čia yra dalykas, kurio trūko šitam filme. Čia yra susigyvenimas jo, bet yra, aš dabar suvokiau, kad, ten nekalbant, kaip tu sakai apie ten, kur laikraščius mėto panašiai, bet apie tuos pagrindinius veikėjus, tai jie irgi savotiškai gyvena kalėjime, bet jie tiesiog, žino, jie žino, kad jie aktoriai, bet jie negali grįžti į kažkokius namus, jie savo šeimų tai neturi, tai realiai apgaudinėjami yra visi. Tai toks,
Na, čia yra, žinai, Labai... bet kartu, tai žinai, čia yra fantastika žanra, nu, kai, kai parodo tą studiją, kuri matos iš kosmoso ir ant Hollywoodo kalvos, bet tai yra to fantastinio, tai aišku, gal ne visų dalykų reikia paaiškinti, bet va, čia, galbūt va, čia yra tas dalykas, kurio norėtųsi, kad galbūt filmas būtų labiau panagrinėjęs, tai tų žmonių moralę. Nes kažkiek tam mažai, kažkiek kvestionuojama moralė yra Kristofo, bet ir tai trumpam epizode, kai jam paskambino ta pati Silvija. Bet mes mažai matome to kvestionavimo kitų žmonių moralės ir kaip jie dylina su tuo sprendimu. Bet mes kalbam apie mamą tą jo vaidybinę. Tai jinai atlieka labiau tokį auklės vaidmenį. Bet iš tiesų tikrasis tėvas yra pats tas režisierius. Ir jis, realiai jaučias, kad čia jo kažkoks kaip kūdikis, kad jis rūpinas juo panašiai. Tai čia irgi tokia, labai fucked up moralės pusė, nes jis tiki, kad jis nieko blogo nedaro ir kad jis realiai netgi padeda Trumanui. Kūdikiui, kurio atsisakė tėvai, jisai padeda sukurti jam laimingą, utopišką gyvenimą. Jo, jisai iš to uždirba milijonus turbūt, jeigu ten 20-40 metų rodo tą ir... bet manau, kad jis šventai yra įtikėjęs, kad jis čia daro tokį vos ne Dievo darbą. Tai va, čia, man atrodo, yra skirtumas, kad jis galvoja galbūt, kad jis yra tėvas, bet jis elgiasi taip, lyg tai būtų Dievas. Ir Dievas ne visada yra sąžiningas, žinai, čia, bet, kaip paklaus tikinčio žmogaus, ne manęs tikriausiai ir ne tavęs, bet, Dievas ne visada yra sąžiningas. Mes esam visi jo vaikai, Kristus mirė už mūsų nuodėmes, bet žmonės miršta, karai vyksta ir taip toliau. Tai net Kristum 33 metus Dievas nesirūpino, alimentų nemokėjo. Prašyčiau. Tai bet iš kitos pusės, čia nėra gerai, kai žmonės tampa dievais. Ir man atrodo, akivaizdu iš žmogaus, kuris net pavardės neturi, o yra Kristofas ir turi keistą kepurę ir tokius pusiau Lavrentijaus Berijos, pusiau Remigijaus Šimašiaus sakinukus. Niekada nepasitikėkit tokiu žmogum, kuris turi tokius sakinukus. Bet šiaip gerai, galim šiaip taip apsistoti ties tuo pačiu Kristofu. Gerai. Tavo nuomonė apie jį, ar tu matai nors, kad jis yra geras? Gerai, čia labai platus klausimas, bet tu šiek tiek užsikabinai apie tą, kad jo nuomonė, kad jisai daro Trumanui gerą dalyką, kad tai yra vaikas, kurio atsisakė, tikriausiai būtų sunkia vaikystė, nieks nežino, bet kad jis jam sukuria tokį šiltnamį, tokį tobulą gyvenimą. Ar tavo nuomonė, jame yra bent krislas gėrio? Kontroversiška nuomonė, kurią aš dažnai pasakęs sulaukiu tokių nebesvaik, what the fuck. Aš nuoširdžiai manau, kad Petras Gražulis yra geras žmogus. Paaiškinsiu, dėl ko ir tai labai susijęs su pačiu Kristofu. Jo, jis šiaip yra šūdo gabalas, jisai yra homofobas, rasistas, vata. Bet... Puikiai pradėti savo argumentą. Jis šventai tiki, kad gėjai puola Lietuvą ir jis myli Lietuvą. Gerai, čia aš jau iškart nesutinku. Aš manau, kad jis nuoširdžiai tik yra įtikėjęs, kad jis gina Lietuvą nuo kažko. Tai aš manau, kad Kristofas šiaip pats iš savęs nėra blogas žmogus. Jis daro blogus fucked up dalykus, bet jis gal iš savo, gal jo tiesiog moralė yra antiek kitokia, bet jis nežinau. Aš manau, kad jis nėra blogas žmogus. Gerai, du dalykai. Tai Petras Gražulis, aš nemanau, kad jis gal slightly homofobas ir yra, bet aš nemanau, kad jis yra toks tiesos karys ir čia yra tiesiog, gražiai neišsireikšiu, bet tai yra bibys, ant kurio jis joja jau beveik 20 metų ir jo, tu radai nišą ir dėl to varai. Čia kažkiek yra insaido iš darbo aktualijų žurnalistikoje, kad Petras Gražulis nėra toks žmogus, kuris tiesiog visą laiką vaikšto ir rėkia garsiai, jisai tą daro, kai jis mato, kad jį atsukta yra kamera. Aš mačiau nuostabų TikToko laivą jo. Jisai sėdėjo ant traktoriaus, mažiuko to žolėpjovinio, šalia jo tas
Tas, kur Trumpo departamento dabar štabo pirmininkas pavaduotojas. Tas, nu ir tas dėdė. Žodžiu, politikas. Jo, užstrigo. Kitas vata. Ir jie tiesiog daro laivą ir ten kalba, kaip Lietuva žlunga. Aš tai mačiau jo šitą Reelsą, kuris sako, kai buvau Seimo narys, aš, sako, nemeluosiu, žmonėm duodavau pinigų. Sako, ir dabar jis kandidatuoja Europos parlamentą. Sako, jeigu mane išrinksite Europos parlamentą, žinot, kiek gausiu? Aš planuoju tą patį daryti. Senis net Tesla. Nu, čia yra rinkėjų papirkiniai, bet čia yra toks projektuojamas kur tu sakai, aš dabar negaliu duoti pinigų, bet aš duosiu, nes pažiūrėkit, kokia bus mano alga ir aš jau anksčiau duodavau. Wow. Jo, tai gerai, Petro Gražulio failą užbaigiam. Yeah. Šiaip tai aš pagalvojau, man Kristofas primena Thanosą. Va, yra tas, kad irgi... Kur tu Thanosą iš Marvel visatos, kur žmogus yra blogietis, antagonistas, bet dabar aš bijau sumeluoti, kuriam Avengerių filme, bet tam prieš paskutiniam, kaip jis ten, neatsimenu. Bet Infinity War. Infinity War, jo. Tai Infinity War buvo realiai visa ta, nes mes Thanosą visoje Marvel visatoje matėm biškį, bet mes jo tokios kaip ir motyvacijos, nebuvo paaiškinta. Jis tiesiog yra kažkoks galaktikos blogis ir tada mes turim filmą, kur kaip tik yra nesupažindinama labiau su pagrindiniais veikėjais, o realiai visas filmas yra tokia arka Thanoso paaiškinimo, kodėl Thanosas nori padaryti tai, ką jis nori padaryti. Nori sunaikinti pusę visatos. Ir ten buvo gerai build-upinama visa ir jo ta motyvacija taip gerai išaiškinta, kad man atrodo, kad tu supranti, tu pateisini galiausiai Thanosą. Tu pateisini jo blogus užmojus, tu supranti jo tą sulūžusią logiką, ir tu matai, tiesos krislą jame. Galbūt ir šitam filme mums pritrūko to, kad mes suprantam Kristofą ir realiai mes galėtume sakyti, kad irgi jo ta sulūžusi logika yra paaiškinama ir jis kaip ir ją perteikia, bet galbūt norėjasi irgi to daugiau, nes mes realiai pusę filmo Kristofą nematom absoliučiai. Mes tik vėliau jį matom. Okay, jis galbūt taip išlaiko ir savo tokį vis tiek jis turi tos... Paslaptis. Jo, tos vadinamosios paslapties aplink save, bet kartu galbūt norėjasi įlysti į jo tą smegeninę labiau. Ir šiaip galvoju, šitas filmas galbūt yra labai lengvai žiūrimas ir dėl savo trukmės, nes tai yra nepilnos 2 valandas, bet galbūt kadangi daug yra tų takelių, kur tu norėtum galbūt nueiti ir kad Andrew Nicholas ir Peteris Veiras tave būtų nuvedę, bet jie nenuvedė. Galbūt čia yra klausimas. Kada nors Netflixas padarys serialą. Šiaip buvo, Andrew Nicholas sakė, kad buvo mintis daryti serialą apie tai, kas po to, kas Trumano laukia po to, kai jis išėjo. Virvė. Taip iš karto. Visi yra matę pabėgimą iš Šaušenko, kai tas seneliukas išeina iš cypės ir jisai pamato, kiek yra tas tikras pasaulis jau pasikeitęs, greitas ir panašiai, ir jisai tiesiog supranta, kad negali gyventi tokiam pasauliai. Nes Trumanas būtų, jį ten gal kviestų į visokius interviu panašiai, bet gal jam tas dėmesys atsibostų, bandytų pabėgti nuo jo, negalėtų sukurti šeimos, neturėtų ten laimės panašiai ir būtų ta. Bet šitas yra įdomu, nes jisgi nežinojo, kad jis yra pagrindinis veikėjas viso šito dalyko. Aš manau, kad jisai suvokė galiausiai. Galiausiai, tai pačioj pabaigoje, bet tada jis įžengė į pasaulį, kuris yra žvaigždė. Šiaip tai būtų įdomu pažiūrėti, nes čia irgi nėra momentas, kuris, jis išeina pro tas duris ir jis, tai aš toliau būsiu draudimo agentas, tiesiog realiam pasauly. Taip dalykai neveikia, jis vis tiek būtų pasaulinė žvaigždė ir šiaip įdomu tai, kad, galima taip spėti, kad, dabar įsivaizduokim. Gerai, primeskim, kad vis tiek tas pats siužetas irgi vyksta 98, 90, tarkim 9. Tai būtent, kai atsiranda realybės televizija. Tai ar nebūtų taip, kad
Jis vis tiek taptų realybės šou žvaigžde. Tik, Valinskas skambina jau jam. tik tai suvokdamas. Nes, kad jis taptų Kardashianais. Kad jis taptų žmogus, nes jis būtų televizijos asmenybė ne dėl kažkokio savo talento, bet dėl savo gyvenimo, žinai, istorijos. Nežinau, aš manau, kad tikras pasaulis jam taip sufakapintų galvą, kad jis tiesiog neištvertų. Aišku, Silvija, matėm filmo pabaigoje, žinai, bėga pas jį ir tikriausiai jie susijeitų. Žinai, gali būti Amerika didelė, tiesiog nuvažiuotų, kur nors vienkiemį gyventų. Atrastų narkotikus. Tai iškart blogiausias scenarijus. Aš tai šeiminiškai idilė, tu arba virvė, arba narkotikai. Taip. Mažiau Vaitkaus, žiūrėk. Mažiau Vaitkaus, mažiau sieksi virvės ir narkotikų. Eiktų Vaitkus Kivitalas, jis pieniškas. Taip. Klausau aš tos muzikos, užsiminėjau jogą. Buvau pamiršęs, kad Polas Džiamatis ten vaidina tam filme ir aš va dabar... Pala, ką jis ten vaidino? Jo, kai rodo jau tas žmonės, kurie dirba prie šou, tai tas antras žmogus po Kristofo, kuris ten junginėja dalykus, kameras ir visą kitą. Tai buvo visai... Kiek gavo už tą vaidmenį bandelę su dešrelė? Jam dabar, jam dabar čia prieš 20 metų, jam ten kokia Trockis yra. Nu. Tai... gal 2 bandelės. Bet apie tai, kad, žinai, kai tu būnai pamiršęs aktorius, kurie tau patinka, ir tu pamiršti, kad jie yra kai kuriuose, žinai, filmuose arba serialuose. Tai čia toks mažas. Nežinau, šiaip tai filmas, kuris man patinka, vėlgi jo, kažkiek gal palėtėm tai, kad kodėl galbūt jis nėra ten aukso raidėm įrašytas, bet aš žiūriu gal 4 ar 5 kartą jį. Ta prasme, kartais savo pasirinkimų, kartais šiaip yra tas filmas, kuris jo yra labai nagrinėtinas. Aš atsimenu, universiteto laikais mes irgi darėm peržiūrą ir diskusiją. Tai čia irgi yra toks filmas, kur nežinau, neįsivaizduoju, ar mus klauso kokie nors mokytojai ar dėstytojai. Jeigu klausot, labai smagu. Jeigu klauso mokytoja Veronika, tai labas. Bet čia yra, man atrodo, filmas, kurį tikrai, pavyzdžiui, gali rodyti per etikos pamokas. Tikrai naudingesnis negu kai kurie filmai, kurios rodo per etikos pamokas. Bet, nes aš atsimenu, mes kažkada tiesiog žiūrėjom filmą su Evanu McGregoru, nepasakysiu filmo, bet ten buvo apie tą... Hobis vankienojimas. Apie, kad ten tsunamis kažkoks buvo. Ten pagal realią istoriją, kaip tsunamis, ten Pietryčių Azijoje. Bet tai etikos mokytojas renkas filmus taip. Ar pagal realius įvykius, jeigu jo, tai davai, važiuoju. Ja, ta prasme, ko tave ten labai, žinai, katastrofų filmas, tu gali, žinai, pagalvoti apie, kaip gaila žmonių ar kažką tokio, bet realiai tai ką žinau, ar aš, žinai, rodyčiau ten per etikos pamoką 2012 tą filmą, kur apie pasaulio pabaigą. Gal ne. Tai, manau, Trumano šou tikrai yra filmas, kuris tinka etikos pamokom, tinka žmonėm, kurie studijuoja apie medijas, tinka ir filosofijos studentam, nes mes dabar galim šiaip plysti, būtent į tą, kažkiek jau vis tiek kabinam tą visą antrą sluoksnį ir kaip Trumano šou įvardyja kai kurie žmonės, tai yra, žinai, tą Platono urvo alegoriją. Tai klausytojai, kurie nežino, tai Platono urvo alegorija yra apie žmonės, kurie visą gyvenimą yra urve surakinti grandinėmis ir jie nemato pro to urvo, kaip sakyt, angą. Jie nemato realaus pasaulio, jie mato tik tai šešėlius, kurie yra ant sienos. Tai yra jų realaus pasaulio percepcija, jų realaus pasaulio suvokimas yra per šešėlius. Tai tas pats yra ir Trumano. Jo, ką ir sako Kristofas savo interviu, mes realybę suvokiame taip, kaip mums ją pateikia. Nebūtinai tai yra realu, bet kadangi mums tai pateikia, mes galvom, kad taip ir atrodo realus gyvenimas, taip Trumanas ir gyvena, nes jis galvoja, kad taip atrodo realybė. Ir kažkiek, man atrodo, tai labai tinka dabartiniam laikam, kalbant apie socialinius tinklus ir apie socialinių tinklų asmenybės, kurios perteikia mums savo gyvenimus. Tikriausiai šiaip tai tinka ir mum kiekvienam iš mūsų, kuris kažką daro socialiniai medijoje, nes labai, man atrodo, nėra įmanoma užfiksuoti realaus gyvenimo
perteikiant jį per medijos tą filtrą. Tai kiek yra žmonių, kurios labai jiems per galvelę stipriai duoda matyt, kaip ten vos ne jų metų žmonės labai sėkmingi, su ten Lamborghiniais, nauji namai, maistas ten prabangiausias, bet jie nesuvokia, kad tą maistą jie gauna už dyką vien dėl to, kad pafotkintų jį, jie nesuvokia, kad tas Lambo turbūt yra lizinginis ir jie nesuvokia, kad ta chata irgi galiausiai bus iš jų kaip nors atimta, kai jie taps jau nebeaktualūs ir atsiras nauji influenceriai, kurie keis juos. Tai jo, vien jau tas kūno įvaizdis. Kiek dabar yra merginų tom putliom lūpom, kur biškai atrodo kaip ateivės jau, čia yra realiai socialinių medijų ir influencerių dalykas. Ir daug tokių, žinai, gali pavyzdžių rodyti nuo maisto iki, bet čia apskritai, kad net ir mūsų nuomonė, man atrodo, kurią mūsų tai aš bendrai šneku, nes aš, pavyzdžiui, aš nelabai kažką dedu į socialinę mediją. Labai retai kokią nuotrauką įdedu į Instagram ar ten story. Facebook aš praktiškai nerašau, tai kai aš sakau mūsų, tai čia kaip visuomenės. Na tikrai žmonės susikūrė savo veikėjus. Vienas, šiaip, aš nenoriu gal pavardėm įvardinti, nes tai vis tiek buvo uždaras ratas, tai vienas žinomas žmogus, kuris pasakojo apie savo įvaizdį, kurį žmonės susidarė apie jį, jis pasakė, socialiniuose tinkluose yra sukurtas mano įvaizdis. Jis užsiema keliom veiklom ir sako, kiekvienai veiklai aš turiu kaukę. Sako, tai nėra nuoširdu, bet tai veikia. Ir tas mano personažas socialiniuose tinkluose, ten yra dalis manęs, bet tai tikrai nesu aš visas. Ir, pavyzdžiui, mes apie tą žmogų turim susidarę nuomonę vien dažniausiai iš to, kaip veikia, kaip mes matom, kaip jisai veikia socialiniuose tinkluose. Ir šiaip aš dabar pagalvoju, aš nežinau, kiek tu norėsi apie tai kalbėti, bet aš žinau, kad tikriausiai dalis bent mūsų klausytojų yra Threadsuose. Ir aš šiaip pagalvoju, buvo Laurynas kažkada užsipultas dėl savo postojo, dėl blogo juokelio apie situaciją neseniai įvykusi tiesiog jo. Jo, kur, tai aš kadangi tave pažįstu, tai aš žinau, kad tu turi juodą humoro jausmą ir kad kartais esi nejautrus, bet vėlgi aš iš to posto aš nepakeičiau savo nuomonės apie tave, kad tu esi blogas žmogus. Ir aš mačiau, kaip tave žmonės kencelino. Juokas tikrai buvo prastas ir dėl to, kad galimai vaikščio ant įstatymo pažeidimo ribos, bet čia kita mintis. Bet apie tai, kaip mes, žinai, mes iš karto pasmerkiam žmonės. Va, ta kencelinimo irgi kultūra. Nes tu percepciją susidarai vien iš tos viešosios opinijos. Kaip žmonės, labai paprastai yra išsirenka savo kažkokius stabus ir nebeturi savo nuomonės. Mes dažnai net nesivarginam domėtis, nes mes, būtent realybę suvokiam, kaip Kristofas sako, kaip jinai mum yra pateikta. Ir čia, man atrodo, vienas iš pavyzdžių yra, kaip Andrius Tapinas pasako, kad kažkas yra blogai. Tada pusiai ten Vilniaus irgi tada, čia blogai. Ir buvo puikus pavyzdys, kur čia buvo tas incidentas tam dailiojo čiuožimo čempionate, kur atsimeni gal ar ne? Kur savanorė ten susipyko su vienu iš organizatorių, parašė postą, tai aš kaip suprantu, ten buvo ir apsižodžiavimų, ir pasiuntimo rusų laivo kryptim iš abiejų pusių, bet kai jinai pateikė savo poziciją ir visi sušoko jos traukinį, tas vyras atrodė kaip misoginistas ir kaip jis negerbė moterų ir taip toliau. O kadangi konfliktas buvo iš abiejų pusių, tiesiog viena pusė pasirinko tylėti, bet jisai buvo jau nuteistas be teismo. Kodėl? Nes mes išgirdom vieną pusę, tada iššoko ir žinomų žmonių visas į tą vežimą ir į tą vagoną, tarp jų ir Andrius Tapinas. Ir, gal aš Andrių Tapiną, aš tikrai nekalučioju prie kryžiaus, bet labiau kalu galbūt prie kryžiaus žmonės, kurie aklai seka kitų nuomonės. Man labai patiko, neatsimenu, kas pasakė, bet vienoj diskusijų laidoj buvo būtent apie tą, žinai, aklą sekimą nuomonės formuotojais. Tai buvo pavartotas terminas kognityvinės vidutinybės.
Nu, kur žmonės nesusidaro savo nuomonės apie klausimą, kol to nepateikia jiem jų kažkoks mesijus. Tai... Bet yra čia viena pusė, kai viskas vyksta apie vieną žmogų. Taip, tai yra daug jautriau, tai gali tam žmogui sugadinti gyvenimą, panašiai, bet yra ir kita pusė, kai paliečia visą kažkokią grupę. Tarkim, mes matom visokias 24 valandas, mes matom TikTokų laivus. Tų tiktokerių nėra daug. Jų yra gal koks 15, bet jie tiek daug ten daro laivus savo, kur ten geria ir keikias ir su kirviu gainioja policininkus, kad atrodo daugeliu žmonių, kurie tiesiog pamato, kad čia visas kaimas Lietuvos toks. Ir jie tada pamiršta, kiek yra kaimuose bendruomenių, kurios realiai tvarkingiau gyvena negu miestiečiai. Ten kaimuose kiek yra labiau pasiturinčių žmonių negu mieste, panašiai, bet ne, mes kasdien mums bruka per memus, per TikToką, panašiai visokius albanus, kur man pašoj, kokia man mergėk duos pėsčią. Mes galvojam, kad čia visas kaimas toks yra. Tai irgi. Bet čia yra mūsų problema, nes TikTok'e žmonės pinigus už tai moka. Taip. Mes monetizuojam šitą degradus, nors atsiprašau, bet taip, mes degradystę monetizuojam. O tada įsijungia koks irgi ten kokio kaimelio močiutė, kuri ten už savo paskutinius centus duonos kriaukšlę valgo, įsijungia ten kokią gyvenimo būdo laidą ir jinai mato, kad būtent Vilniuje ten važinėja su naujais mersais, naujas namas, visi čia pasipuošę vaikšto savo ten brančius valgo ir jinai tą galvoja, kad čia visi miestiečiai tokie yra išpuikę, o mes čia kaimo žmonės kenčiam. Irgi, tai čia toks abipusis gaunas šūdas. Bet man šiaip kyla klausimas ir šiaip Trumano šou turi tau atsakymą, kodėl žmonės Trumano šou ieškojo komforto dėl to, nes jie ieškojo to gyvenimo, to jaukaus, šilto gyvenimo, dėl to žiūrėjo. Pažiūrėkim, net kai mums rodo Trumano šou žiūrovus pačiame filme, pažiūrėk, vieni ten sėdė tokie sušutę bare, pavargę, kiti irgi grįžę ten iš kažkokių darbų, ten sėdi ant sofas. Tie žmonės neatrodo, kad turėtų laimingus gyvenimus, žiūrovai tie patys. Ir tada jie pasižiūri ir jiem gal. Jo, bet gerai, bet čia yra, ir čia galima Kristofo, kaip sakyt, suprasti jį, nes jis jiems duoda tą amerikietišką svajonę, tą gyvenimą, koks turėtų būti. Bet pas mus, ką aš noriu sakyti, kai mes žiūrim žmonės, kurie valgo grietinę arba su kirviu vaiko kitus degradus, čia nėra tas gyvenimas, kurio tu norėtum siekti. Man įdomu, kodėl mūsų nes dabar realybės, vis dar yra realybės šou, bet pagalvojus, kokie dabar yra realybės šou su tokiais, kokie jie anksčiau buvo, tai irgi degraduoja. Nes mums reikia šoko. Mes dabar labai tokiam greitam pasaulyje gyvenam ir mums trūksta. Mes visada gyvenam jau ir taip ant labai aukšto adrenalino. Mes skubam, yra darbuose visokie deadline'ai, pilnas miestas, reikia siekti ten karjeros panašiai. Ir tau nebeužpildo to viso adrenalino jausmo paprastas koks filmas. Tu tada įsijungi ir žiūri, kaip paltukas geria ir koliojasi su mino. Aštrus pokyčiai. Jo. Šiaip, tas įdomu, nes aš suprantu, kad, iš pačių pradžių tau buvo tiesiog tau žmogau, buvo įdomu žiūrėti, kaip kiti žmonės, yra įdomu žiūrėti ale realybę, tą sukurtą fikcinę realybę, nes realiai, kai įsijungia kameras, jau tos realybės niekada nelieka, net jeigu tie žmonės kažkiek natūraliai elgiasi, vis tiek jie, jeigu supranta, tai jie kažkiek tą vaidybą įsijungia. Tai mes praėjom tą periodą, kur mums buvo tiesiog įdomu žiūrėti į kitų žmonių gyvenimus. Tada mums buvo įdomu žiūrėti į žmonių, kurie galbūt yra talentingi gyvenimus, prisiminus visus realybės šou, ten muzika, šokiai, talentai ir taip toliau. Dabar sakai adrenalinas. Gal, bet tada man kažkiek, sakau, man yra liūdna
ir dėl to, kad jo, mes susikuriam, dabar mes kaip visuomenė susikuriam savo fikcinį įsivaizdavimą apie žmonės ir jų gyvenimus iš socialinės medijos. Ir čia net nekalbam apie žymius žmonės, čia tikriausiai galim kalbėti ir apie savo draugus, nes aš tikrai žinau ne vieną pavyzdį, draugus pažįstamus, kur tu matai, kaip tas žmogus pateikia save socialiniai medijoje ir koks tas žmogus yra iš tikrųjų. Ir čia irgi tas, žinai, va, tas, čia kyla va, ta priešprieša, kur tu nesupranti, kodėl žmogus taip daro. Kodėl tu bandai parodyti, kad tu esi laimingas, kai tu nesi laimingas. Bet ir vat, yra dabar mes žiūrim arba visiškus degradus, kurie ten gyvena purve, arba mes žiūrim Kardashian, kurios labai ten turtingos, fancy mašinos, mes galim pažiūrėti tai, ko mes patys neturėsim. Trumanas, jis buvo paprastas 9 to 5 dirbantis žmogelis, su labai, jo net hobiai nebuvo įdomus kažkokie, jis pats nebuvo labai ten įdomus kažkoks. Tai šiais laikais tiek toks realybės šou ir tiek vat šitas filmas, jeigu jį vat pabandytų statyti, neveiktų visiškai. Tai jis tiesiog šių laikų kontekstui netinka. Bet matai, jis va, tuo ir skirias, man atrodo, nes Trumanas kaip veikėjas, jis yra daug realesnis negu realybės šou žvaigždės. Nes realybės šou žvaigždės nežino, kad jos yra, jie žino, kad jie yra realybės šou, arba kad jie yra televizijoje, ir kad jie ten yra programoje kažkokioje, arba socialiniuose tinkluose tu suvoki ir tu va būtent pakeiti tą realybę. Trumanas nežino to, tai jis čia irgi yra galbūt dar vienas sluoksnis, kurio mes neužfiksuojam, kad žmonėms tiesiog įdomu tas pats eksperimentas, iki ko tai nuves. Jo, nes mes žinom, jis nežino. Nes čia kaip tu sakai, čia yra eksperimentas. Ir čia yra tam eksperimentui sukurtos sąlygos. Nes sakyti, kad realybės šou yra eksperimentas, jeigu žmonės žino, kad tai yra realybės šou, tai nebėra eksperimentas. Nors buvo realybės šou, dabar palauk, kur iš čia pasižymėjau. Va, The Joe Schmo Show, kuris pasirodė 2002, man atrodo, 2003 metais. Tai Joe Schmo Show buvo pats principas panašus į Didįjį brolį, akvariumą, you name it, kad tiesiog yra žmonės uždaryti vienoj vietoje ir jie gyvena. Skirtumas yra tas, kad Joe Schmo Show tik vienas dalyvis buvo realus paprastas žmogus, visi kiti buvo samdyti aktoriai, bet tas dalyvis nežinojo, kad visi kiti yra samdyti aktoriai. O kas ten vyko? Sakau, aš tas laidas nežiūrėjau, aš tik tai tą aprašymą skaičiau, bet pats principas yra tai, kad kai kitose realybės šou visi yra dalyviai, visi yra surinkti atrankos būdu, tai čia buvo tik tai vienas paprastas žmogus, kuris nemeluoja, kas jis yra, visi kiti yra aktoriai, tas realus žmogus nežino, kad jį supa tik tai aktoriai, ir skirtumas dar tas, kad tie aktoriai buvo specialiai jiems sutikti vaidmenis, kad jie būtų klišės realybės šou. Tai pavyzdžiui buvo The Rich Bitch, The Buddy, The Gay Guy, The Virgin, The Asshole. Ir kas mane nustebino, kad, pavyzdžiui, pirmam Joe Schmo sezone vaidino Kristen Wiig iš SNL, iš Sunokusių pamergių, tikriausiai žinot. Kaip nesuprato. Matai, 2/3 jinai nebuvo žinoma. Tai va čia irgi Va čia yra konceptas, kuris yra įdomus, ir čia yra tas eksperimentas, nes čia vėlgi tas dvigubas realybės sluoksnis, nes tas žmogus, jisai žino, kad jis yra televizijoje, bet jis nežino, kad aplink jį yra žmonės, kurie nėra realūs, ir va kaip tu dylini su tai žmonėm. Tai, va, nežinau, ar šiaip tai, aš matau problemą, ir aš manau, kad daug kas mato problemą, ir aš net nežinau, ar ją reikia spręsti, čia tiesiog gal kartais reikia pakalbėti apie tai, kad neįsivaizduokime realybės visiškai taip, kaip mums pateikė
socmedijos ir kartu galbūt svarbiausia, man atrodo, yra turėti savo nuomonę. Va to man labai yra trūksta, to man labai trūksta, nes žmonės, man atrodo, per aklai mes visada, ta prasme, žmonės istorijai visada žinai seka stabais kažkokiais ar kažkuo. Tiesiog gal tai dabar labai akivaizdžiai matosi, kai tiesiog yra parašomas postas ir tu matai, žinai, Facebooko komentarus. Tai man kažkiek yra tos, žinai, viešosios minties dar degradacija, tai, kad tu nebeturi savo nuomonės, nes tavo nuomonė už tave suformuoja nuomonės formuotojas. Labai šiaip geras yra įvardyjimas tų žmonių, nors aš sakyčiau, kad tie žmonės, kurie daro, pavyzdžiui, Instagramo storius ir pardavinėja, kaip amžinatilsi Agnė Jagelavičiūtė, Bybio kremukus, mažiau formuoja nuomonę negu, na, tarkim, tokie žmonės kaip Skirmantas Malinauskas ar Andrius Tapinas, kurie nereklamuoja gal kažko baisiai, nepardavinėja, bet jie pardavinėja perkeltinę prasme pasaulėžiūrą ir suvokimą apie pasaulį. Tai iš to negimsta, pavyzdžiui, ir kažkokių viešųjų diskusijų, iš to mes neprogresuojam kaip visuomenė. Amen to that, brother, amen to that. Ar žiūrėtum Trumano šou? Tikrai nebūčiau kaip tas žmogus vonioj, kuris tiesiog kažkaip zrodo visą laiką. Jis labai švarus. Ja, bet aš pabaigoju, taip ir nespartau, jis ten pradėjo taškyti. Žinai, ar jis džiaugias, kad baigęs, ar jis pasirgo už Trumaną, ar ne, ar jis norėjo, kad tai toliau tęstų. Aš irgi ne. Aš manau, kad aš kažkiek būčiau to žiūrėjęs. Aš manau, kaip, žinai, kaip tu paklaustum, ypač mūsų kartos žmogaus, ar tu žiūrėjai Kelią į žvaigždes arba Dangų. Kai kurie... Bet, blema, žinok, aš manau, kad atsibostų greitai. Taip, tai aš nemanau, kad aš, žinai, būčiau kaip tas žmogus, kur ten turi tos pagalvės ir kur buvo tas moterys, kurios ten atsispausdinusios Trumaną ir ten net suvinėja Meryl tas žmonos vardą. Ir čia būtų, manau, kad mūsų dabar tokioj aštrių pojūčių visuomeniai labiausiai veiktų, jeigu būtų toks realybės šou su balsavimo galimybė, kur tu gali nubalsuoti scenarijų tam tikrajam. Čia būtų labai baisu, bet tai veiktų. Šiaip tai, bet aš manau, žinai, jeigu Trumano šou dabar vyktų, jeigu, žinai, sekant tavo tą pasakytą liniją dėl tų aštrių pokyčių, aš manau, kad ir tas jo gyvenimas būtų dar labiau kitoks. Va būtent gal tada ir būtų tas, kad jisai gyvena, kad jis išdavinėja žmoną, kad jis, tarsi jį būtų privedę prie to, kad jis turi ten, nežinau, savo mėgstamų prostitutę, ar ten vartoja narkotikus. Tai ką, lauksim realybės šou Kunigundos šou. Jo, šiaip, bet, sakau, bet, pavyzdžiui, gerai, čia yra filmas, kurį aš tikrai nuoširdžiai rekomenduočiau bent kartą tikrai. Ne, bent kartą būtinai, čia toks filmas, kurį kiekvienas filmų fanas, žmogus, kuris mėgsta filmus, turėtų pamatyti, bet tiesiog, aš manau, kad jis niekada ir netaps taip kulto filmu. Nes jis paseno, mano manimu, jis paseno. Aš laikausi nuomonės, kad jis nepaseno. Sakau, vien dėl to, kad mes gyvenam pasaulyje, kur tu nuo šito filmo atsispiriant gali labai lengvai kalbėti ir mąstyti apie tai, kas supa mus dabar. Tai aš pabaigai dar parekomenduosiu Netflix'e Reindeer Baby. Labai geras. Labai, pažiūrėkite. O mane galit sutikti trečiadieniais dažniausiai arba sekmadieniais Piano Man bare, Islandijos 1, Vilnius, tai prieikit, išgersim alaus, sudaušim bokalais. Taip, ir nepamirškit prenumeruot kanalą, paspausti laiką, parekomenduoti draugui ir nueit balsuoti prezidento rinkimuose, nes priklausomai nuo to, kas laimės, gali būti, kad uždarys šitą laidą. Mūsų gyvenimai taps visiškų realybės šou. Visiška pieniška sriuba. Pieniška. Ate.